Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trečiadienį apie 14 valandą ugniagesiams pranešta apie gaisrą Alytaus mieste Lekiškėlių pagrindinėje mokykloje. Į gaisravietę išskubėjo gausios Alytaus ugniagesių pajėgos. Pastiprinimas atvyko iš Šalovės ir Miroslavo. Paaiškėjo, kad užsiliepsnojo mokyklos rūsyje esantis archyvas. Suveikus signalizacijai evakuoti visi mokiniai ir mokytojai. Darbuotojai ir mokiniai, kurie buvo tuo metu mokykloje, visi buvo evakuoti, suskaičiuoti. Viskas vyko pagal planą. Aukų mes neturime. Gaisras likviduotas, gaisro priežastis aiškinsis ekspertai. Ar daug tuo metu vaikų mokykloje dar? Mokykloje tuo metu buvo 109 vaikai, visi likviduoti. Kadangi jau buvo popietinis metas, tai didžioji dalis vaikų jau buvo popamokų. Gausios ugniagesių pajėgos 2 valandas kovojo su ugnimi. Kol kas dar neaišku, dėl ko kilo gaisras mokymo įstaigoje. Negalima tikrai spėlioti, prognozuoti, ką reikia nustatinėti. Galbūt vyko remontai kažkokie, ar ne? Nėra tokių žinių. Ar tai buvo eilinis gaisras ar padidintomis pajėgomis dirbote? Padidintomis pagal trečią iš kitų žinių. Ugniagesiai baiminosi, kad uždūmintose patalpose gali būti žmonių, tad paieškos buvo vykdomos apie 2 valandas. Taip, tokiuose, kada yra uždūminta patalpų, didelės patalpos yra, vis dėlto negyvenamas namas, yra mokykla. Reikia peržiūrėti visas patalpas, klases. Kada dūmai gaisras įsigasta žmonės ir jie kiti neišbėga į lauką, bet kažkur bando pasislėpti, yra ypač mažesnio amžiaus. Pakal visas yra peržiūra, evakavimas, daug reikia dirbti su kvėpavimo aparatais, dėl sunaudojimo. Dėl gaisro ugdymo veikla Lekiškėlių pagrindinėje mokykloje nenutruks. Pamokas planuojama atnaujinti 4. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.